visada būna pirmas kartas. Nu. Aš tai galvoju. Pratęs tradiciją. 10 sprintų. 10 sprintų. Jei nepasiduosi. Ejo, kaudu. Tai čia na klausimų priklauso. Kėdainių Alpės. Kas tai? Lifosos Kalnaičiai. Firmos. Dar nebuvom, bet važiuosim. Kuo gali pasigirti Kėdainiai, ko neturi daugelis Lietuvos miestų? Agurkai gal. Negurkų derlium. Ko dar pasigirti? Kad yra Lietuvos centras. Ledų šventė turi. Nepaisi antrą kartą. Upė teka. Senamiestį. Kokia didžiausia bendruomenė tauta Baltijos jūros regione kilusi iš Didžiosios Britanijos salyno anksčiau buvo susiformavusi Kėdainiuose? Kokia čia tauta? Kokias tautas yra? Baltai kokie? Aš tai neturiu minčių. Tai čia Škotijos. Spėjau. Nu. Lietuvos rinktinės varžovas Kėdainių arenos atidarymo rungtynėse ir varžovas, kuriam buvo skaudžiai pralaimėta 2015 metų Europos čempionate. Koks tai varžovas? Latvijai, nu kokie. Makedonai. Ukrainiečiai. Belgai, ne belgai. Belgai. Aukščiausia vieta LKL reguliariajame sezone, kurią klubo istorijoje buvo užėmusi Nevėžio komanda. Ketvirta. Norėjau sakyti. Tai sakyk, ko tyli. Kas šios citatos autorius? Talentas laimi rungtynes, tačiau komandinis darbas ir protas laimi čempionatus. Bet ne iš žaidėjų irgi. Iš žaidėjų, ne? Ne lietuvis. Magic Johnson. Ne. Jordan. Michaelas. Kuri šalis iškovojo pirmąjį aukso medalį olimpiniame krepšinio turnyre? Pirmąjį? Amerika. Ne Amerika. Amerika. Ne kažkaip. Kurioje komandoje žaidė Arvydas Sabonis prieš išvykdamas į NBA? Ispanijai, Madride. Madride, Realo. Kiek mėnesių turi 28 dienas? Vienas. Du. Trys. Nei vieno. Kiek mėnesių turi 28 dienas? Tai čia kinta. Nu, nežinau. Vasaris tik tai. Vasaris turi 28. Tai visi. A, jo, čia suktas. Išdūrė čia mums. Kas yra laikomas brangiausia pasaulyje sporto šaka? Amerikietiškas futbolas gal. Brangiausias golfas. Boksas. Formulė. Formulė, jo. Treneris, o. Malonu buvo. Man irgi. Jis tikai treneris. Buvęs komandos. Draugas, tai. Lengva, ne? Ne. Nu, visada smagu laimėti, aišku. Eini laimėti, ne tik. Visur stengtis. Norite neatsilikti nuo lygos naujienų, sekite LKL Facebook'e.